Ir tai be abejo yra nediskriminacinės nuostatos. Mes manom, kad atėjo laikas priimti tokius įstatymus, kurie visus žmonės prieš įstatymą traktuoja vienodai. 21 amžius 2017 metai. Ir galbūt, kada reikėtų paminėti, mes iš tiesų nesikišame į santokos institutą. Mes ir toliau manome, kad santoka na, vyks žmonės tuoksis savo pareigas, įžadus toliau, na, mielai įgyvenis ir bažnyčioje, ir civilinėje metrikacijoje. Bet tie, kurie pasirenka gyventi kitaip, turės teisinius